mamacita, all that kaip šokoladas. Kadangi negali keliauti už Lietuvos sienos, tai dėl to reikia keliauti prie Lietuvos sienos. Šiandien važiausiam į Lietuvos iškišulį, į Lietuvos apendicitą, į Gaidžiaus kelieną, į Dievą užmirštą kraštą, dieveniškės. Dievus pavadėna ir užmirš. Galvoju, reikia ir Lietuvą paieškoti kokios nors egzotiks, tai aplankysiam pasieniaus punktus, palaipiusiam unstogų, kur nors prisidirbsiam, įvažiausiam numį. Kaip ir prieš kiekvien kelionį reikia nusiplauti mašiną. O kas man plaun mašiną? Iš tikrųjų tai nieks neplaun, nes aš plaun pats. Šiaip žiūrė geras variantas, perk 7 žetuns, gaun 9. A ne varki. Ai, bet to vėl pasėmėjau Akropolios palapienį. Avdrug norės išmeiguoti kur nors pasienį. Pirms kelionis tikslas ir Šalčininką. Nes man atrodo ten ir paskutinį degalienį, ir gal net ir paskutinį parduotojį reik prisipirkti valgyti. Ėdėsio. Truputėlį ėdėsiuko. Jaglimainys. Čia grina atrodo, kad būt Jagelavičiūti, Naglimans ir Nainys. Kas čia dabar? Lenkiški. Užrašą, vyrobys mėsą. Nu va, atvažiavau iš Šalčininkus ir iškart ženklas pasienio ruožas. Aš pirmas žiaurę stebėjau skudėč tiek daug girtų lenkiškų užrašų visur. O pasirodė, kad Šalčininkus gyvens 70% lenkų. Tai net neprimečiau, kad tiek galėtų būti. Dar kartą parodau savo išprusimo lygį. Adam Mickevič. Va koks. Šita prisavivaldybis. Irgi visur lenkiško. Nu da, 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 da. Vo takaja situacija. On tą lenkis žaid kažkon. Okei, buvo šitą parduotuvę. Nusipirkau pavalgyti. Maišo pilna. Ir neprikols. Kainas tai lietuviškas. Galėtų būti lenkiškas irgi. Bet pardavėjai tai lenkiškas, sakė kainą. Tipo, keik mokėti. Gers, gers. Dvorsek autobusovi. Abejoju, kad teisingą perskaičiau, bet kažkas tokį. Okei, turėjom ženklą, kad už 3,5 kyla. Ir uždaryts kelis. O kodėl jums ir uždaryts, nes ten ir Baltarusijos pasienis. Aš manau, kad būtina reikėtų nuvažiauti ir patikrinti, ar ten tikra ir uždaryta, ar netikra. Opa. O pasirodo uždaryti net dėl karantinų, tikra. O čia tvark tom pasienios rožu. Su pareigūnais nesusidursime. Gera, viskas, važiuojam dabar jau teisę į Gaidžiaus kelieną. Dar kartą perspėjau apie pasienių rožą. Nepaprimečiau, kad netur pasą, jeigu sumastyt, kas nors pastabdyt mūnį. Nu, gal užteks teisiu. Roči, prilėkiau šitok ženklą. Stop valstybės sienos apsaugos zona. Tai tipo, aš negaliu toliau važiuoti, ar kaip čia suprasti. Ar čia tiesiog to mėšką aš negaliu leiti. Įvažiavimas arba įėjimas tik su valstybės sienos apsaugos tarnybos išduotų leidimu. Važiaujam. Dabar grina važiuoju per ton Gaidžiaus kelieną įvažiavim. Lenkimas. Ar nebūsi Gaidžiukas? Šia prikols. Kuntik sustabdi, tipo pasieniečia. Kitu nestabdi, mūnį sustabdi kažkodė. Pateik vairuotojo pažymėjimą, sakė. Parodžiau. Gero kelio. Nesupratau bairios. Gail, kad neišėjai nufilmuoti, bet grįžtant būtina pasistatys kur nors GoPro ir reiks nufilmuoti. Stakų pilkapiai. Ko reišk pilkapiai? Tai pilkapiai ir tiesiog supelti kapą. Unta, ten kalnėlis, ten kalnėlis, čia kalnėlis, ten... Gera, gera, varom toliau. Nu vo, takaja pleis. Zdies Lituanija, vo tam Belarus. Nu vo. Vo
Tak turim, kak turim. Čia ir tipo gatvinis kaimas. Šiaip toks didoks kaimas, bet reik pasistengti labą greitą apžiūrėtą. Man. Šitą čia ir pasieniečių būstinį. Žiūrėk, kaip to ranei. Agregat. Žemė arti. Čia grina pasieniaus jaučių prie tos tvoros, kur ir ten paarta. Su to šitą, bet kai matytos jaučių pėtsaką, kokie kaip žmonės įvakščio. Bėčionių piliakalnis. Tai va, atvažiavau prie piliakalniaus. Oi, čia šitą piliakalnis. Kas ger gali būti iš piliakalniaus? Niekas. Niek negali būti ger iš piliakalniaus. Važiuojam toliau. Pasiekiau pagaliau ton dievo kraštą. Dieveniškės. Atvariau į Dieveniškių centrą. Tai va toks šito judesinis čia miestėlis. Judesi, suka. Šiaip labai rami veitėlį čia. Galvoju, gal čia kokį palapenį reikėtų šauti. Čia šitą kur nors savo palapkį. Nu kak, a kontakt jėst? O, možno jėst? Nu da, įdėkite kurtelį arba nemokamas numeris. Galvoju greit pašokti un seniūnijas biškį un stogelios. Pažiūrėti, kaip vaizdas iš viršaus. Nu į kak tam seniūnas? Normalna. Gera, užteks čia. Važiuojam kitų objektų, ko iškuoti. Moko akmuo. Atvažiavau, galvojau, bus bet kiek didelis akmuo. Pasirod, nelabą didelis akmuo. Viršoj buvo padėt. Atsėt kažkoks čia iš senų senovis. Turbūt kažkių žinklų čia iš Antano. Katrų aš nematau. Ai. Žodžiu, pasiguglinau į pasirodį, kad ir Davins akmuo tokiu pačiu pavadinimu už 160 km nuo tos veids. Tai čia ir Moko akmuo, toks visiška gaidžiaus keliens, ir ir kits Moko akmuo Ukmergės rajone. Žiaurė didelis. Tai mon šiandien nepasisekė ir aš nuvažiavau neprižiaurė dideliausiai. Važinėjus po Lietuvą, įgaunį tokį žinutį, ežį sveikina tave Baltarusijoje. Kažkas ploja mašin šiandien. Kur mes čia atvažiavom? Valstybės sieną, ne? Ai, šitą ir jo pripat. Unta, šveit. O čia pasienio punktas. Kadangi nie pasieniečiaus, aš pabandys tom punktu šiandien užimti, nes aš jau visai valgyti norėčiau. Gerai, aš pavyzdžiau, nor čiuntų laiptuk pavalgyti savo mišrainį. Kaip čia sutukęs? Su tokiam spinom. Visai pereinamas tas spinas. Mišrainėlė. Iškau problemų, grina. O kažin, ką būtų, jeigu aš nueičiau pasiturbinti į pasieniečiaus tūliką? Nes kelionė ilgai, piški, reikėtų kažko ar nusiturbinti. Nu jau, čia jeigu atvažiau, tai išsivartyčiau. Nu, skaičiau, užsimaniau šiek tą mano gatvės.
Aišku, čia gal negerai tų šlagbaumą. Nu bet, o jeigu aš noriu, kai žinai, ar ons čia veikontis ir... Ai. Į popieriaus dai. Nu, aš galvoju, ką galim važiuoti jau. Runkelis nusiplaunam tik tą. 17 su posi. Oh my god, temk jį čia. Kad tik galėtų užlėti, kad tik galėtų užlėti. Gera, konč turėm parašytą. Laipioti bokšto konstrukcijomis ir gadinti įrangą griežtai draudžiam. Kapuns ajut žiūrė, bet nėra jokios įrangos, niečių ko gadinti. Ne, ten nevarys. Nuvesk stabą jau, tikrą 100% pasiteisiant kelionį. Čia į devieniškis. Mano laikas brangus, nes nežinau, kas rytoj bus, rytoj bus. Gražus esi, bičia. Kaip sekasi? Aš čia iškojau pilies, bet ne čia darbą nuvažiavau. Labą dieną. Į pilį važiavau. Kaip? Norviliškių pilį. Ai, ne ten pasukai. Na, turbūt. Vienas keliaujat? Jo. Iš Telšių čia atvažiavau? Ne, aš į pilį gyvenu. Pilį aplankyti? Nu, ne tik pilį. Visą kraštą. Mokotis kažkur? Ne. Keliaujate? Žiūrėkis, žinot, kad į zoną įvažiuoti negalima? Kur pažymėta valstybės sienos apsaugos zoną? Jo, žinau. Situkino Lietuvos įmonės draudimą turi su sienu? Jo, turiu. Da į bankomat šaibų nusiimti. Labai dien. Čia Svetbank. Priimat kortelis? Nu, nepanašu, kad priimt. Be together, Klaipėda. Bet ko aš galiu pasakyti? Tu, žiaurė, gerą veid. Nes vapšiai nie žmonių. Ko nori tuom dar? Norviliškių pilis. Gers, ačiū. Gerti atsutikau biškį leidą vėd pasivaikščioti. Sakė, ne čia gyventų pilį. Kažkur antram aukštį. Prikol. Šiaip galbūt visai fainia čia palapienį pastatyti, išmėgoti šiandien.
kur nors ten gali, bet gal reikėtų eiti paklausti, o gali, čia negali. Nuvariau paklausti dėl palapienis, sak, čia draustinis ir čia negali kempinti. Sak, gausi kažkur kitur paieškoti. Nes čia irgi atvariau šitą ir ženklus. Žia, paėjau biškį tą keliu, nu tos pilės. Šitą ruskins. Un dar Lietuvos trobis jau ir Baltarusija. Prikols. Gal gyventi Lietuvą ir turėti draugėlį. Baltarusijo jį nikad sanau nesusitekti, o tik susimojoti. Ai, vis dėlto nusprendžiau, jau čia nepasilėktume įgoti. Bet atvažiavau, da čia į ton gerai veitėlį. Išaus šitą pergalis, saldeškis. Ir savo romantišką čia pavalgius. Pavalgius išaus jaučinus. Buvo gera, buvo gera. Danikad netek tuart su vundin gerti. Nu ko, suvalgiau bostiską miestą. Buvo žiaurė gera. Bet laiks važiuot jaučinus. Nebepasilėksiu šnikor meigot. Dabar reikia aptik 8 valandas ir 8 kilų iki Vilniaus. Tai per kokį valandą gal parvažiaus. Bus dabiški šveisė, laba gera. Čiapči žiaurė mūnė patek. Norėčiau grįžti dar kad nors ir stopudova, kad grįžtų. Nes tiep smagė žmonių, laba maža. Ko nori ton dirbti, gali šūkauti, gali eiti pasiturbinti, pasienį. Rekomenduoju aplankyti ton gaidžiaus kelienų. Jas dabar iš geresnės nuomonės. Negaidžiaus keliens, bet smagė visai buvo. Nu, ačiū patronams, ačiū patreonams. Ir susitiksim arba už savaitės, arba už dviejų. A ne? Aha, davai. Muzika vartoji kaip narkotika. Čia kaip sanatorija. Viskas su kasore, tau jaučiasi euforija. Pamiršiu monotoniją, nes trepinam kaip algabonė. Kai 18 tau bus pasuk. Statom ir netikėtus. 3, 5, D. Konkretus. Mes čia statom netikėtus.